Labas vakaras. Tęsiame laidų ciklą daiktų istorijos. Taip iš tikrųjų manome, kad turime tokią teisę vadinti savo laidų eilę ciklu. Nagrinėjame kai kada net tas pačias temas, bet per 6 metus daugybė dalykų žiūrimi ir matomi naujai, daugybė dalykų yra pakitę. Tikrai įdomių siužetų, o jų tradiciškai bus 3, išvysite ir šiandieną. Žiūrėkime. Suvenyrai iš Ispanijos. Katalonijos vėliavos spalvų. Apyrankėlės, kurias ryši piligrimai, norintys prisiminti savo piligriminę kelionę. Tokių kelių, tokių piligrimysčių į šventąsias svarbias vietas pasaulyje vyksta labai daug. Ir vyko labai daug. Mūsų istorija apie tai, ką galėtumėm pavadinti religiniu turizmu. Paradoksalu, tačiau visos tautos ir konfesijos, išpažįstančios įvairius tikėjimus, turi ir savo lankomas šventąsias vietas. Esame ant Jeruzalės turgaus stogų. Norėtumėm papasakot apie skirtumus tarp tikėjimo, bažnyčios, religijos ir religinio turizmo. Pačių įvairiausių konfesijų žmonės yra arba tikintys, arba religingi, arba tik formaliai besilaikantis kai kurių postulatų. Piligriminė kelionė iki vėlyvųjų viduramžių tai yra vienintelis būdas žmogui apvalyti savo sąžinę. Kodėl iki vėlyvųjų viduramžių? Dėl to, kad nėra tokio išpažinties sakramento, atgailos sakramento. O žmonės nuslegia nuodėmės. Tai tikrai yra tas vat, pirmasis nu, vat, žmogaus sielos kažkoks ilgesys būti švariam. Ir tai buvo vienintelis būdas, nuėjus prie šventojo kapo, geriausia, aišku, Jeruzalė, kur Kristaus kapas tuščias laimiai, arba štai čia Romoje, kur yra šventųjų kankinių palaikai, na, arba jau paskui dėl to, kad Jeruzalė keliauti pavojinga Santiago de Compostela, šventas Jokūbas Ispanijoje, kur tiesiog keliaujant tu nu, atlieki tai, kas tave padaro švaru. Tai, kad noras tikrai prisiliesti daiktiškumo egzistavimo svarba buvo dar bibliniais laikais puikiai iliustruoja atvaizdas vienoje Romos bažnyčių. Dažnas iš mūsų, net ir žinodamas teoriją, net ir jausmingai emocionaliai priimdamas tas tiesas, nori dar įsitikinti ir materialiu tų tiesų egzistavimu. Tam tikru tokio įsitikinimo, tokio noro patikrinti simbolių yra štai šis puikus tapybos darbas, kurį aptikome Romoje. Vienas iš apaštalų, išganytojui, prisikėlusiam iš numirusių yra pasakęs, viešpatė, tikiu, kad tai esi tu, bet noriu įsitikinti. Ir išganytojas pasakė, paliesk mano žaizdą. Ilgainiui religinis turizmas apauga ir prekijais, ir patarnautojais, tampa nelabai aišku, kas svarbiau – maldos ar prekės suvenyrai. Kažkada Naujajam Testamente ne vienas esam perskaitęs. Kristus išvarė prekius iš bažnyčios. Taip, tai dar ne bažnyčia. Tai dar tik bažnyčios prieigos. Religiniams, piligrimams ir turistams skirtas turgus Jeruzalėje. Ir ko čia tik nėra. Pasirodo, tas daiktiškumas buvo gerai žinomas ir viduramžiais. Viduramžių ženkleliai toks yra fenomenas. Tai yra kas? Tai yra mūsų suvenyrai, sakykime. Nu, žmogus nuvykęs va prie Švento Petro kapo ir prie Santiago de Compostela. Būtinai turi kažką nusipirkęs parsinešti. Aišku, tas ženklelis yra atpažinimo ženklas, kitas dar atributas varpai, skambalai visokie. Arba neštis grandinės, nešti kažkokį savo sopulį padarytą į daiktą, kaip votą, kaip kažką. Ir tie vat artefaktai tada jūs prisekti ten nuvykusi tą šventovę, prikalti, padėti. Tai man, kadangi nu, labai gražis tas
tas va, būtent daiktų istorijos, jo arba savai įsiamžintis, grafitai, nu, įsirašyti, aš čia buvau, panašiai, kas atrodo toks va, huliganizmo daiktas, bet tai yra, pavyzdžiui, Švento Pauliaus už mūrų bazilikoje, taip 4 amžiaus yra tas grafitas, kuris tiesiog ir parodo, kad va, tos relikvijos čia buvo ir jos čia nepajudėjusios, nepaisant ten to baisaus gaisro 19 amžiaus ir panašiai. Krikščionės pirmieji laidodami savo mirusiuosius pažymėjo kryžiukų, balandžių, religiniai simboliai, kurie kitiems jau kalbėjo čia esančio krikščionio palaikus. Ir jeigu susitikdavo persekiojimo laikotarpį du žmonės, kur kalbėtis apie tikėjimą buvo tolygų pasmerkti save kankinystei, ir kaip viens kitą išbandydavo. Vienas pradėdavo piešti ant žemės žuvies vieną dalį, ir jeigu kitas yra krikščionis, jisai nupieždavo kitą žuvies dalį, jis išbaigdavo žuvies simbolį, ir abudu galėdavo tada kalbėtis, nes jie atpažindavo, kad jis yra krikščionis. Labai svarbių pasaulinės reikšmės piligriminių vietų turime ir Lietuvoje. Viena jų – Kryžių kalnas prie Šiaulių. Pažinti pradedame, žinoma, suvenyrų kioske. Štai ir mes įsigysime objektą, kuris bus ne tiek atminties ženklas, kiek tradicijos palaikymas, kuris ir liks Kryžių kalne ir keliausiame pasižiūrėti. Reikia pasakyti, kad ši tradicija įsigyti atminties ženklus egzistuoja šimtmečius. Man tai gėda žmogui pasakyti. Aš esu paskutinį kartą buvęs Kryžių kalne, spėkit, kada neatspėsit niekaip. Na. 1994 metais. Po popiežiaus apsilankymo. Taip. Metai. Taip, ir daugiau niekada. Iki popiežiaus apsilankymo 93-ais Kryžių kalną kuo puikiausiai žinojo visa Lietuva. O po popiežiaus apsilankymo pasaulinio objektu tapo. Ir piligrimų, turistų, smalsių žmonių, keliautojų. Ir tada prasidėjo pasaulinis Kryžių kalno gyvenimas. Bet kokie objektai unikalūs saviti, jie bet ką miestui, regionui prideda vertę. Tai kadangi Kryžių kalnas vienintelis toks pasaulyje, tai yra didžiulė vertė ir mes ir juokais ir rimtai teigiam, ar Kryžių kalno šalia Šiaulių, ar Šiauliai šalia Kryžių kalno. Beje, sovietinės okupacijos metu kalnas su nuolat naikinamais kryžiais tapo moralinės rezistencijos vieta. Tačiau pamatytas akivaizdžiai, jis pribloškiančio įspūdžio nedarė. Aš nusivyliau šitoko, mažiukas kažkoks. Čia gynu ne visai lygumų, ne toks jau ir išraiškingas, tų kryžių buvo, aišku, gerokai mažiau, bet kad jis toks nedidukas, menkutis. Kada vežam turistus ir ypač iš kitų geografinių platumų, sakom, atvažiuosim į Kryžių kalną. Lygumos, ieško akim, kur tas kalnas. Kodėl lietuviams būtina čia ką nors palikti? Kaip atsirado toks poreikis? Jūs žinot kultūrinė atmintis iš lūpų lūpas, kad Kryžių kalne reikia kažką palikti, jeigu tu nori arba padėkoti ar prašyti. Į kitą vietą, kai važiuojat, žinot, kad tai neaktualu, to nereikia. Ir jau jūs esat to religinio turizmo ar kolektyvinės mūsų atminties ir tradicijos dabartinės dalis, jūs nusipirkot, nežinot, dėl ko pirkot. Dėkosit ar prašysit. Na, Kryžių kalnas bent jau yra istorinis piliakalnis. O štai, pavyzdžiui, Šventojoje Žemėje, Izraelyje, yra keletas šventų objektų, kurie dėl saugumo perkelti kitur. Yra Šventojoje Žemėje vietos, dėl kurių sutinka visi, kaip autentiškos, tikslios, pavyzdžiui, kaip Kristaus kapas, arba Kristaus apreiškimo, Kristaus gimimo vietos, kurios yra 100% autentiškos, tikros, tai yra šitos vietos, dėl kurių neabejojam. Dėl kitų vietų galima abejoti, metras ten, keli šimtai metrų, bet įvykis įvyko toje žemėje, įvykis įvyko toje geografinėje vietoje, įvykis įvyko toje valstybėje, įvykis įvyko tame laike ir, svarbiausia, įvyko įvykis. Na, o įvykio įvykimo įvykiui, be abejo, įsigyjame įvykio liudijimą. Visuomet religinės piligrimystės lydi
patarnaujančiųjų karavanai, kokie nors su tos vietos šventojo paveikslėliu, kažkokio tai religinio atributų, rožančiumi, paveiksliukų, kryželių, žvake, simbolių. Taip, iš vienos pusės, tai yra didžiulė pagalba žmonėms, nes žmogus yra atminties žmogus, jis yra lytėjimo žmogus, jam reikia turėti. Aš irgi asmeniškai namuose turiu savo maldos erdvę, maldos kambarį ir yra lentyna, į kurią aš irgi atsivežu iš piligriminių kelionių, iš aplankytos vietos, kuri mane palietė, mane prakalbino, man yra svarbi, taip pat ženklų. Ar tai būtų skulptūrėlė, ar būtų ikona, ar būtų paveikslas. Besilankant kryžių kalne, akis užkliūva už simbolių paliktų ir civilinių, ir karinių struktūrų. Čia galima pamatyti visko. Ne tik tai objektų, keistų arba mažiau keistų, bet ir elgsenos modelių pačių įvairiausių. Čia atvyksta vestuvininkai savo šampano išgerti ir tikrai jiems nėra labai svarbu matyti, kas iš tikrųjų tai per vieta ir kodėl nei tokia svarbi. Tai tik tai vienas iš ryškių objektų. Tai tikrasis kelioninis turizmas arba proginis turizmas. Kitiems ši vieta yra labai svarbi dėl tos priežasties, kad čia jie užmezga tiesioginį ryšį su aukščiausia jėga. Daro įspūdį didelis svetimšalių paliktų ženklų kiekis, tų pačių kryžių. Štai Šiaulių karinių oro pajėgų bazėje dislokuoti oro policininkai palieka čia savo ženklus. Už mano nugaros tokie ženklai. Daugybė užrašų, padėkų, vilčių, norų ir dėmesio ženklų Lietuvos partizanams, kurie irgi čia atžymėti. Laikantis tradicijos derėtų tikriausiai ir mums mūsų laidą, ir man kaip asmeniui tokį ženklą palikti, tuo labiau, kad jau matėte, jog jį įsigijau. Ir norėčiau, kad jis atsidurtų su tyliai išsakomomis intencijomis prie mūsų laisvės gynėjų atminties ženklų. Beje, piligriminės vietos atsiranda ir šiandien. Na, kad ir Šventojo Ignaco Lojolos bažnyčio šventorija Šiauliuose esanti skulptūra, pastatyta jau po popiežiaus Jono Pauliaus antrojo vizito į Lietuvą. Ruošiantis jo vizitui buvo operatyviai tvarkomas bažnyčios interjeras. Buvo ką tik neseniai išdažytos grindys. Sakoma, kad popiežius Jonas Paulius, atsiklaupęs ant tų grindų, paliko ant savo abito, ant savo sutanos dažų dėmę. Praėjus geram laiko tarpui, jau 21-ame amžiuje skulptorius Junčys mecenato užsakymu gamino šią šventojo tėvo skulptūrą. Ir pabaigęs ją šlifuoti, taip pasakojama, pastebėjo raudoną dėmę, kuri atrodė tarsi akmens defektas. Bet ir tėvai jėzuitai, ir bažnyčios klebonas sakė, ne, išvelgė čia specialų ženklą, tarsi simbolizuojantį įvykį įvykusi 1993. Tai ne legenda, tai greičiausiai, tikriausiai, o gal ir visai tikrai istorinis faktas. Bet taip gimsta taškai, į kuriuos pradeda plūsti ir piligrimai. Roma ir Vatikanas – amžinasis miestas ir katalikų bažnyčios citadelė. Žinoma, ir piligrimystės lopšys. Kokių dalykų čia tik tai nenutiko, nenutinka. Štai ir dabar griaudi griaustinis, piligrimų ir religinių turistų būrėjai juda pirmin atgal. Esame visai šalia Vatikano, Šventosios Dvasios gatvėje, kuri svarbi ir dėl tos priežasties, kad čia pastatyta pirmoji ligoninė Europoje. Ir ko gero vienas pirmųjų hostelių, skirtų piligrimams. Tačiau ar šiandien nenutinka taip, kad turistai, stovėdami milžiniškose eilėse prie Šventojo Petro bazilikos, nori išvysti iškilę architektūrą ar dailės šedevrus, pamiršdami, kad tai pirmiausia Šventojo Petro kapas? Arba piligriminės kelionės. Dažnas eidamas šventuoju keliu nežino net, kuris veda. Pastaruoju metu buvo toks kaip mada netgi eiti ir jauniems, ir seniems, ir visokiems. Didžioji dauguma eina tikrai nereliginiais tikslais.
Nu, turiu meni tais, ką darė viduramžių, ar ten tie krikščioniškieji piligrimai. Nei ten tos sąžinės reikia ten išpažinties, nei ten galų gale, netgi sako, net neužeina į tą Jokūbo baziliką. Nu, taip ten prieina ją, apžiūri, bet iki kapo nieks neina, visi eina prie vandenyno ir ten sudegina savo batus. Žodžiu, net praeinama šventovė. Nu, čia toks truputį jau kaip ir šiek tiek gal karikatūriškai, bet nu, jeigu žmogus nežino, kad ten tas kapas ir kad jis svarbus, ar kad taip turi būti, visai suprantama. 2023 rugpjūčio 31 diena Šiluva. Tuščia aikštė. Sunku įsivaizduoti, kad lygiai po savaitės per atlaidus joje šurmuliuos tūkstančiai žmonių. Šiluva nuostabi vieta, traukianti būrius besimeldžiančių, būrius piligrimų, ne tik iš mūsų tėvynės. Antroji vieta pasaulyje po Gvadelupės, kur pasirodė ir katalikų bažnyčia. Ta patvirtinus yra švenčiausioji mergelė Marija. Švenčiausioji mergelė Marija Šiluvoje dar vadinama ir ligonių sveikata. Į Šiluvą ir joje buvo einama keliais, gulima kryžimi. Ar ši tradicija išnyko? Šiluvoje aplink akmenį dažniausiai, ant kurio tikima, kad apsireiškia mergelė Marija, apsireiškimo koplyčia, žmonės eina keliais. Anksčiau tai būdavo iš vis labai aktyvi malda, tai yra, eidavo ir aplink apsireiškimo koplyčia. Yra liudijimų pasakojančių, kai na, tikrai moteris labai stipriai ten turėjo maldą dėl savo vaiko, jinai ėjo visą kryžiaus kelią, tai yra 2 km iki Šiluvos keliais, tada aplink apsireiškimo koplyčia ir dar aplink akmenį. Tai žodžiu, ta fizinė malda, jinai, kai tau taip skauda, ko negali pačiupinėti, tai tada bent jau tas fizinis skausmas toks apmarina. Na, tą dūšio skausmą gal šiek tiek. Bet be abejo, tai yra ir nusižeminimo momentas irgi toksai, nes pavyzdžiui, bazilikoje anksčiau būdavo dabar vyresnio tik amžiaus žmonės eina aplink altorių. Ir vat už altoriaus, kada tu esi toks labiausiai nusižeminęs, eini keliais ir tu pamatai nuostabius bareljefus, kurių niekaip kitaip nepamatysi, nes už to altoriaus tu tiesiog neužlysi. Ir jie visas svarbiausias Biblijos vietas vaizduoja. Tai toksai, nu, žinot, irgi labai svarbus momentas, gražiausi dalykai gali būti ne visą laiką lengvai pamatomi. Ar tikintieji nelaiko nepriimtina aplinkybės, kad jų religinius išgyvenimus tiesiog stebi netikinti žmonės, turistai? Prie bazilikos durų parašyta yra, kad jei eisi kaip turistas, šiai kaip piligrimas. Nu, jeigu eisi kaip piligrimas, šiai kaip gerumo žmogus. Tai čia turbūt yra tas momentas, kur niekada niekas nesmerkia ir visi ieškojami yra teisingi ir geri. Prasme, nu, kaip visą laiką yra prasminga pradėti tą kelią. Kelią, sako, perkeičia kartais. Turbūt, kad ir kaip bebūtų, net ir religinis turistas, tas vadinamasis, jisai niekada neišeis ypač va, tokių kelių kaip Santiago, tokių ilgų, sudėtingų, vis tiek atstumo net atžvilgių, iš tokio džiaugsmo, nu, kaip į Turkiją tarsi nuvažiuotų, ten viskas įskaičiuota. Tai yra vis tiek sudėtingas kelias, sudėtingas įmas ir kaip bebūtų vis tiek nešiesta kažkokia intencija. Taigi, darytina išvada, kad net ir žioplinėjantis turistas yra laikomas potencialiu piligrimu. Piligrimystė yra įėjimas į šventovę. Ne tiesiog pasivaikščiojimas, aplankymas kažkokių gražių vietų, bet jeigu tu, nežinau, eini kamino, tu eini į Jokūbo kapo vietą, eini tą prasmingą kelią, lietai eini, išgyveni ir ateini. Demonstracinio stalelio elektros laidų izoliatoriai. Patamsėję nuo laiko, pagaminti Vokietijoje ir iš ten atkeliavę. Labai viliuosi, kad jie buvo skirti taikiems tikslams. Nors turiu pasakyti tiesą, dažnai, ypač po kai kurių apsilankymų, man elektros izoliatoriai asocijuojasi su aukšta įtampa, kuri ėjo laidais juosusiais koncentracijos stovyklas antrojo pasaulinio karo metu. Mūsų istorija apie tokią baisę vietą. Štuthofo koncentracijos stovyklą ir joje kalėjusius mūsų tautiečius. Šią temą pradėjome ruošti nuo pokalbio su Vilniaus universiteto profesore, psichologe, daktare Danute Gailienė. Supratome, kad vien biografijų tų asmenybių, kurios kalėjo mirties namuose Štuthofe, svarbiausioje nacių koncentracijos stovykloje vakarų Prūsijoje, mums tikrai nepakaks.
norime ne tik priminti, kas šios asmenybės buvo, bet ir pabandyti atsakyti į klausimą, kaip žmonės tai ištvėrė. Mūsų tyrimuose mesgi tyrėm Lietuvos tuos represuotus tremtinius, politinius kalinius. Tai įdomus dalykai. Tai va, tie mūsų duomenys, kuriuos mes radome, yra kaip tik apie tai, kad nu, čia nieko negalima suprasti. Čia viskas yra labai sudėtinga. Pavyzdžiui, kuo daugiau tie represuoti mūsų žmonės patyrė represijų, baisumų, tuo stipresnis jų tikėjimas ir tuo daugiau jie nurodo nuo to vadinamo potrauminio augimo, kad jie subrendo kažką, kažkokie jie kitokie žmonės. Bet čia yra labai daug klausimų. Pavyzdžiui, tie žmonės, kurie nu, vat, sako, kad jie paaugo, subrendo, tai mes tyriam išgyvenusiosius. Ir klausimas, ar išgyveno stipriausiai, ar atsitiktinumas. To mes niekada nesužinosim apie visus, nes mes galim kalbėtis tik su tais, kurie yra. Kodėl Štuthofas? Čia kalėjo bene 4000 Lietuvos gyventojų. Daugiau nei kitose nacių koncentracijos stovyklose. O kartu su jais ir 46 inteligentų, žinomų lietuvių grupė, kuri čia buvo atvežta 1943 kovą. Ką jie mums padarė? Tai profesorė daktarė Danutė Gailienė pavadino knygą skirtą kolektyvinės traumos analizai. Nebėra tų, kurie papasakotų patys. Vladislovas Telksnys, rezistentas, publicistas, iki 2018 buvo vienintelis Lietuvoje likęs gyvas Štuthofo kalinys. Mirė sulaukęs daugiau nei 100 metų. O kas tie kiti, kuriuos vėliau vadino garbės kaliniais? Esame Kaune, Žaliakalnyje. Vandos ir Balio Sruogų namų prieigose. Tuo įžengsime per šituos vartus. Tie namai galėjo būti šeimos laimės šaltinis ir atrodyti galėjo visai kitaip. Deja, taip nenutiko ir drąsiai galima teikti, kad liūdnus dalykus ar nutrūkusią laimę įtakojo ir mūsų literatūros klasiko universiteto profesoriaus Balio Sruogos praleisti metai koncentracijos stovykloje, nacių koncentracijos stovykloje Štuthofe, dabartinėje Lenkijoje. Idilė šiuose namuose truko neilgai. Nuotraukose spalvinga buvusi Sruogų kasdienybė, o greta lentyna su svarbiausiu Balio Sruogos prozos kūriniu, dievų miško leidimai įvairiomis pasaulio kalbomis. Nors tuomet absurdiškai cenzūruoto ir išleisto jau tik po rašytojo mirties. Na, tai idėja parašyti šitą knygą Sruogai kilo jau pirmosiomis atvykimo į lagerį dienomis. Ir jis taip pat yra pasakęs nelaimės draugams. Jis pasakė, kad aš parašysiu tokį kūrinį, kurio dar niekas nėra regėjęs. Ta mintis kilo seniai. Bet aplinkybės tapo labai palankios tuomet, kai šita lietuvių kalinių grupė buvo paskelbta garbės kaliniais. Tuomet jie galėjo neiti darbą, jų maistas buvo geresnis, jie galėjo dažniau gauti siuntinius iš Lietuvos ir laiškus. Tai buvo nacių keršto aukos. Dėl nepavykusio plano Lietuvoje sukurti Waffen-SS legioną. Taip buvo pamokyti ir kitų šalių inteligentai, ypač Lenkijos. O garbės kalinių statusą šiems suimtiems žmonėms padėjo gauti visuomenė, užvertusi vokiečių valdžią raštais ir prašymais išlaisvinti juos. Kunigas Alfonsas Lipniūnas yra mano močiutės brolis. Mama sakydavo, kad tai yra mūsų dėdė kunigėlis. Iš vaikystės prisiminimų vis sakydavo, kad grįžo dėdė kunigėlis iš Prancūzijos ir visom mergytėm, penkiom dukrytėm sesers atvežė skrybelaitės.
Tai va tokių mažų tokių nuotrupų, tokių dailių prisiminimų tikrai būta, ir, bet tiesiog ne, mes jų nesureikšmindavom, kaip ir visi turi dėdės, kaip ir visi turi tetas. Ir tas žmogus kaip meteoras praskridęs pro Štutgofą, iš tikrųjų Balys Sruoga jį meteoru ir pavadino. Ir pasakė, kad mes tą žmogų tikrai pasistengsim įamžinti, nes jisai mums, ypač vilniečiams, kurie buvo ištremti, išvežti į Štutgofo koncentracijos stovyklą, buvo ypatingas žmogus ir mes, sako, tuom pasirūpinsim. Garbės kaliniais kabutėse Štutgofe jie tapo po 3 mėnesių nuo dienos, kai peržengė šiuos mirties naikinimo namų vartus. Kunigas Stasys Yla, lakūnas Juozas Narakas, mūsų finansų mokslo pradininkas Vladas Rafaelis Jurgutis, žurnalistas pedagogas Kazys Bauba, neišvardinsime visų likusių 10 vardų. Bet tai, kokiomis vertybėmis jie grindė savo gyvenimą, iki šios traumuojančios patirties, pasak tyrėjų, buvo viena iš aplinkybių, padėjusių jiems ten išlikti. Priklauso nuo 3 grupių veiksnių – prieš traumą, per traumą ir po traumos. Tai prieš traumą apie ką čia kalbam? Apie tai, kokie žmonės, kuo jie gyvena, kokia jų motivacija, kokie jų tikslai, kokios jų vertybės, kaip jie save mato. Pirma, tie žmonės paprastai yra iš šviesių vertybinių šeimų. Arba, pavyzdžiui, yra daug tyrimų, kurie rodo, kad politiniai kaliniai kankinimus pakelia geriau negu kiti. Kodėl? Todėl, kad tai, kas buvo prieš vadinamą traumą, prieš įkalinimą, yra jų stažas. Politiniai kaliniai tai yra kas? Tai yra kovotojai ir jie pasiruošė, va, atsiminkit, Terleckas kaip mokindavo, taigi Sasnausko visus tuos nuotykius paklausykit. Terleckas juos ruošė tardymam. Tai čia apie tai labai įdomus dalykas yra. Yra tas aprašytas vadinamas mental defeat. Dvasinio palūžimo reiškinys. Čia toks labai subtilus dalykas ir jį tik tai retrospektyviai galima ištyrinėti. Kai kurie žmonės, kuriuos nu, ten suima ir ką nors jiems darys, jie labai anksti palūžta. Jie vidumi pasiduoda, jie nebegina savo rūmo, jie nebesipriešina. Ir tada vat, yra ilgalaikių tokių tyrimų, kurie rodo, kad čia yra bloga prognozė, kaip mes sakom. Dar vienas toks turbūt gelbėjimo ratas Sruogai buvo juokas. Juokas suvaidino labai didžiulę rolę lageryje, nes kaip pats Sruoga yra sakęs, kad kuo yra baisiau, kuo yra sunkiau, tuo aš beprasmiškiau kvatoju, tuo garsiau kvatoju. Na ir 4 komedijos parašytas lageryje. Na ir kaip ir rašė laiškė žmonai, kad lageryje jaučiuosi svetimas ir išdidus. Taip, na, Sruoga iš tikrųjų buvo, kaip žinote, išdidus, ambicingas žmogus, žinantis savo vertę žmogus ir didysis humanistas. Ir turbūt svarbiausia, kodėl jisai išliko tame lageryje, nes tai buvo, nebuvo labai stiprus fiziškai žmogus. Jisai buvo inteligentas, baltarankis, kažkokių sunkių fizinių darbų kaip ir nedirbo. Bet tai buvo labai stiprios matyt dvasios žmogus ir jam svarbiausia buvo tame lageryje neprarasti žmogiškumą. Laisvajam pasauliu, laisvajam gyvenimas Sruoga labai mėgo nešiot kepurės. Lageryje jis atsisakė kepurės. Ištisus metus, žiemą, vasarą, jis vaikščio aplika galvą. Kodėl? Todėl, kad jam nereikėjo ją nusimti prieš lagerio vyresnybę. Vėlgi tai būdas išlikti žmogumi. Tačiau garbės kalinio statusas šiems žmonėms buvo ir įrankis. Ne tik galimybė turėti šiek tiek lengvesnę kasdienybę toje ciniškoje žudimo ir patyčių mašinoje. Visai sugebėjo kartu su visais susivienyti, dalintis ir būti kartu. Siuntinukais, kuriuos gaudavo iš giminių, nes jau tie biškiai truputėlį, sakykime, aukštesnės pareigas užimantis konslagerio stovykloje darbuotojai, jie galėdavo sau leisti padėti kitiems. Tai va tą privalumą sėkmingai išnaudojo. Bet tai, kad tapo pagrindiniu kapelionu Štutgofo koncentracijos stovykloje, tai būdavo štai baudžiamas ir ištisai būdavo kankinamas ir spardomas ir mušamas. Ir va šitos Sruogos frazė, kur jisai rašo, man atrodo, ten Velykos buvo lagerį ir jisai rašo,
Ir padovanojo jis mums visiems vieną kiaušinį, taškas. Kad vardas šito lenkelio būtų pagarbintas per amžius, žinai, srogo stilium, bet tas, kad vardas tojo lenkelio būtų pagarbintas per amžius, tai man tokia, nu, kaip ir kvintesencija va to, ką gali kitų žmonių veiksmai, reakcijos, pagalbas. Turbūt šitą idėją buvo nesuogos, jie sugalvojo, kad jie gali skaityti vienas kitam paskaitas, įsivaizduojate. Ir kadangi ten žmonės buvo inteligentai, labai išsilavinę visi žmonės, kiekvienas galėjo kažką pasakyti. Na ir pirmajam tą paskaitą skaityti teko be abejo sruogai. Ir apie kągi sruogas skaitė paskaitas, tai skaitė apie alpinizmą. Visi žinojo ten nelaimės draugai, kad Sruoga buvo, yra profesorius, kad Sruoga rašytojas, publicistas, vertėjas, teatrologas ir taip toliau, bet kad jisai buvo alpinistas ir didžiulis kalnų mylėtojas, žinojo labai mažai kas. Ir jiems buvo labai labai nuostabu, kai Sruoga labai detaliai, labai smulkmeniškai kalbėjo jiems apie kalnus. Į koncentracijos stovyklą politinės policijos pareigūnai, gestapininkai, išsiuntė 46 Lietuvos šviesuolius. Tačiau vadinamai garbės kalinio statusą gavo tik 36, kiti jau buvo mirę ar nužudyti. Iš tų ištvėrusių 36 beveik pusė su mirtimi kovojo ligoninėje. Ir tik po šio specialaus statuso paskyrimo jie gavo atskirą baraką. Geresnėmis kabutėse sąlygomis jie taip išgyveno iki pat 1945-ųjų. Štuthofas buvo pirmoji stovykla už Vokietijos ribų, veikusi nuo 1939 rugsėjo ir paskutinė, kurią 1945 gegužę išlaisvino sąjungininkai. Dalis tų, kurie liko gyvi, ištvėrė vadinamosius mirties žygių stovyklos evakuacijos metu ir nepasitraukė į laisvą į pasaulį ar nepasirinko likti Lenkijos valstybėje. Grįžo į Lietuvą. Fotografo Dovido Mackonio prisiminimai apie savo senelį, žurnalistą, rašytoją, visuomenininką, vilnietį Rapolą Mackonį, kuklus, bet jis prisimena žmogų, kuris orus išliko iki pat galo. Aš atsimenu miglotai, vat senelio atvykimą, aš miglotai labai, bet ta tokį kažkokį jausmį aš atsimenu, kai jis toks... Nu, buvo visiškai toks, kaip pasakyti, išdžiūvęs toks visas, va, pagal prisiminimus, tai Sruoga megojo viršui, senelis apačioj gultose. Grįžusiam namo į antrą kartą Sovietijos okupuotą savo šalį, Rapolui Mackoniui, kaip ne vienam kitam, vėl teko patirti represijas. Ir kaip tuomet viską ištverti dar kartą? Jis gavo 20 metų. Nu, tapsme, jį nuteisė 20 metų. Tai mano senelis atsistojo ir pasakė tokią kalbą, kad jis paprašė teismo, kad jam būtų pakeistas nuosprendis į mirties nuosprendį. Nes jis pasakė, tai kokia prasmė man 20 metų kankintis ir tai jūs tada, jeigu jau norit mane, ta prasme, šitai nubausti, tai mirties nuosprendį paskelbkit man. Kai jis grįžo, tai ten bandė per rašytų sąjungą kažką ten kur nors pradėti dirbti, bet nu, aš atsimenu, kad senelis labai taip nu, su nuoskauda tą minėdavo, nes nu, jį tiesiog pabarė kaip liaudės priešą. Čia yra tikrai sudėtingi rimti dalykai. Faktas, kad čia yra kažko tokio, nu, apie žmogų kažko gilaus. Visi va tokie dalykai rodo, kad nėra paprasta ir tas žmogaus augimas ir jo sulaužimas, viskas nėra paprasta. Ne taip lengva žmogų sulaužyti, bet ir ne taip lengva išsilaikyti. Visuomet buvo klausiančių. O kur tada buvo Dievas? Buvo ir atsakančių. Ten pat, kur ir jūs. Šalia jūsų. Traumoms, potrauminiams reiškiniams ir potrauminiai įveikai labai svarbus yra kontekstas. Ir
Kalbant apie Ukrainą, jie kovoja teisingą karą, jų yra didžiulė, milžiniška motyvacija. Jų, taip ir mūsų visi va, tremtiniai, partizanai, su kuriais teko tyrimus atlikti. Tai kai mes jų tiesiai klausimo, tai kas jums padėjo išlikti? O tai va, Dievo tikėjimas, nelaimės draugai ir moralinis pranašumas. Jie daug yra liudimų, kurie sako, nu ir vis tiek, tai jūsus mes, o ne jūs. Nu, galit daužyti, nu, blogiausia atveju užmušyti. Šiandien Trakų salos pilies pagrindinio bokšto donžono atvaizdas yra tapęs savotiška ikona. Ar žinote, kad to ikona galėjo būti visiškai kitokia? Ir donžonas galėjo atrodyti visai kitaip. Kad turime jį tokį, kokį turime, galime, esame ir norime būti dėkingi architektui, restauratoriui Stanislovui Mikulioniui. Mūsų istorija ne tik apie Trakų pilis, ne tik apie iškilų restauratorių Stanislovą Mikulionį, bet ir apie Mikulionių šeimyną, kurios nariai palieka pėdsakus Lietuvoje ir dabar. Yra žmonių neatsiejamų nuo kai kurių lemtingų vietų. Yra vietų, kuriuose ypatingi žmonės palieka ryškesnį pėdsaką negu kiti. Lankydamasis Trakuose, kiekvieną kartą prisimenu vieną išskirtinę šeimą. Neslėpsiu, esu su jie susijęs ilgamečių artimų ryšių, tad šiandien nepavyks išvengti ir gal juokingų atsiminimų. Pusėsalio pilis Trakuose arba Trakų pusėsalio pilis, kaip norite galite vadinti. Šiandien tai yra Trakų istorijos muziejaus administracijos būstinė, keletas puikių ekspozicijų. Man tai yra vieta susijusi su Mikulionių šeima. Stanislovas Mikulionis, būdamas architektu, pagal kurio projektą buvo atstatoma ir salos, ir pusėsalio pilis, čia, kurį laiką, net negalėčiau pasakyti, turėjo savotišką vasarnamį ir kūrybinės dirbtuves, į kurias mes su jo vaikais, vaikų draugai, vasaromis ir ne tik vasaromis atvykdavome. Jautėmės kaip tikri pilies gyventojai ir visai nerūpėjo, kad toji bokšto dalis atstatyta sovietiniais laikais, kad šalia įsikūręs milicijos skyrius, kad skalijantis apačioj šunis, būtent milicininkų aviganiai. Mūsų dienomis sunku įsivaizduoti, kad Trakų pusėsalio pilies prieigos prieš 50 metų zujo milicininkai, lakstė šunis ir riebiais keiksmažodžiais šūkavo neblaivi areštinės klientūra. Mažai kas žino, kad atstatytosios istorinės pilies kieme anuomet 7-ame praeito amžiaus dešimtmetyje svarstyta įkurti dar ir vaikų darželį, o pačiose pilies mūrose, tik paklausykite, įrengti gyvenamosios butus. Absurdas, bet tai reikėjo įrodyti sovietinės valdininkijos idiotams. Pagrindinis pilies atstatymo koncepcijos kūrėjas, projektui atsidavęs architektas, Trakų istorinio paveldo žinovas, humanitarinių mokslų daktaras Stanislovas Mikulionis ne kartą ir ne du yra valdininkams nepatikęs ir neįtikęs. Ten labai visko daug buvo. Būdavo ir komisijos, eidavo viena po kitos. Ir netgi, kai jau pagrindiniai rūmai buvo atstatyti, sako, tai čia turbūt būtus galima būtų įrengti. Labai trūksta Trakuose būtų pilie. Tai žodžiu, Mikulionis sako, jokių būdų saninspekcija nepraleis ir taip toliau. Jie čia jau šitokių būdų apgynė. Nu, paskui jau pasidarė jau Sniečkus, labai pritarė tai restauracijai. O komisijų tai būdavo labai daug. Jam pilis buvo viskas. Kai jis nuėjo dailės institutą dirbti, jam buvo labai sunku. Ir paskui, kai jis vėl gavo toliau dirbti prie pilies, tai čia sakau, laimingesnio žmogaus aš gal buvau nebačiusi. Jam Trakai tai buvo, nu, nežinau kaip čia pasakyti, nu, kažkas tai tokio kaip antrinamai gimtieji, nes jis Trakus labai mylėjo. Tai pagrindinis vaikas jau buvo. Jam pilis buvo visas gyvenimas, o jau paskui mes antrųjų vietų tik tai. Jis buvo labai didelis patriotas, jis nebuvo net komjaunuolis,
nors kada buvo pirmam kurse, jį uždarė, nu, pavardės nebidėsiu, Politechnikos instituto komjaunimo sekretorius užrakino auditorijoje, davė popieriaus lapą ir rašiklį ir liepė rašyti į komjaunimą, bet jis pasėdėjo pusė dienos, neparašė. Jis daugiau kaip skyriaus vedėjų gyte buvo pakilęs, jis projekto vyr architektas buvo, kaip specialistas. Kada stojo aspirantūrą, buvo apie jį parašytas didelis skundas, kaip apie nacionalistą. Vienas iki kritikavo todėl, kad jis po namus vaikšto, po kiemą vaikšto su trumpom kelniam. Su žordais būdavo netgi tokių. Trakų pilių restauravimo projektų architektas Stanislovas Mikulionis oficialiai vadovavo 20 metus. Tačiau iš tiesų su šiuo projektu buvo susijęs visą gyvenimą. Apie Trakų miesto istoriją, architektūrą, kultūrą, gyvenseną architektas parašė daugybę publikacijų, išleido kelias knygas. Nuo Trakų neatsiejama visos Mikulionių šeimos istorija. Gimiau Trakuose, tėvai dirbo Trakų pily, mama ekskursijas vasarą vesdavo, na, tėvo pagrindinė darbovietė visą gyvenimą Trakų pilių restauracija ir aš ten vaikas maldavausi apie tą Trakų pilį. Pilis, kaip, nu, sakau, kaip kokia smėlinė žaidimo aikštelė, aš ten atsimindavau, kur šalia pilies žemogės auga, kurioje vietoje. Ekskursijas bandydavau vesti 3-4 metų būdamas. Aišku, ekskursijos tai buvo labai trumpos, aiškos ir paprastos, čia yra Trakų pilis, čia mano tėvas pastatė, to ekskursija ir pasibaigdavo. Profesinės patirties 4-metis gidas be abejo sėmėsi iš savo mamos. Ponia Aldona, tuo metu būdama lietuvių kalbos mokytoja, laisvalaikiu Trakuose turistams vesdavo ekskursijas. Vėliau jas ėmė vesti ir Vilniuje, Kaune, kitose Lietuvos vietose. Aldona Mikulionienė, viena žymiausių, tituluočiausių gidžių Lietuvoje, šį darbą dirbanti jau kone pusę amžiaus. Gatvė, kurioje matote dabar va tą darželį, dar svarbi tuo, kad čia Lydos 7 gyveno Jonas Basanavičius, lietuvių dailės draugija, lietuvių kultūros. Tai vat visa tai telkėsi apie šitą bažnyčią. Ir vat kada jau buvo leista pirmąją lietuvišką dviklasę mokyklą įkurti, tai gavo 2 kambarius pranciškonų vienuolyne. Sovietmečio ekskursijos tikrai nebuvo tokios laisvos. Gidė Aldona Mikulionienė puikiai prisimena, kiek reikėdavo sumanumo, kad pasakodamas turistams Lietuvos istoriją neužkliūtum sovietiniam saugumui. Jeigu pamatei akis, kurios jau tau įtartinos, pacitavai Leniną, apytikriai, daug kartų visai citavau, ypatingai nacionalinio klausimo, nei karto skundo negavau, tai matyt, niekas neskaito to Lenino. Būdavo visokie ten patikrinimai, nu tai irgi prieš suvažiavimą, nu kartais gal nepataikydavai, bet tai paleidai porą frazių, nebeprisikabins. Nu, maskviečiai jau netokie, patys geriausi turistai leningradiečiai, labai išsilavinę. Tai su jais netgi susidraugavę buvom, susirašinėjom. Viskas už Maskvą tai buvo. Arba, sakykime, Kaune vienas ir pristojo, pasipradėjo klausinėti, kaip jūs gyvenot prieš... Sakau, nežinau, aš tai neprisimenu. Bet sesuo pasakoja, kad kai apelsinus pamatydavo, tai pradėdavo verkti, kad vėl pripirks apelsinų ir reikės valgyti. Čia išmisla žinoma. Antras dalykas, sakė, tai kodėl jūs įstojot? Tai apsidairiu aplink, nieko nėra. Sakau, būtų pas jūsų tankais atvažiavę, arba jūs būtumėt įstoję. Jeigu daug negirdi, jis neįrodys, nieks neįrašė, ką aš ten pašnekėsiu. Tėvų veikla ir atsidavimas negalėjo nepadaryti įtakos Mikulionių atžaloms. Dukra Milda ir sūnus Skaistis pasirinko profesijas irgi susijusias su istorija. Milda Mikulionytė, žinoma architektė, ilgą laiką dirbo Lietuvos paminklų restauravimo institute. Bene žymiausias Mildos darbas – kartu su tėvu Stanislovu Mikulionė statyta Medininkų pilis – seniausia aptvarinė tvirtovė visame Baltijos regione. Jinai pagal tipologiją tai yra dar iki krikščioniškos Lietuvos. Taip. Todėl vat, architektam, architektūros istorikam iškyla klausimas vat, stilius požiūrių. Kokia skaityti jinai, ar gotikinė, ar romaninė. Nuskaitoma ir truputį mišinys. Nu, labai gražu, kad mums pavyktų įrodyti, kad yra lietuviška nacionalinė klasika.
Medininkai tai ilgai stovėjo tokia, kaip sakoma, dievo žmonių užmiršta pilis. Ir mes kartu pradėjome. Jau tą restauraciją pabaigė jau kiti. Kartais jau sakau, dabar, vat, kai kažkokį objektą darai, nors galvoju, būtų o tėvukas pasitarčiau, bet tenka pačiai suktis. Mildos brolis, mano bičiulis Skaistis Mikulionis, tapo dailės istoriku. Skaistis – Lietuvos nacionalinio dailės muziejaus vyriausias parodų kuratorius, vienas iš labiausiai patyrusių meno ekspertų šalyje. Po mokyklos metus dirbau muziejuje, tai vėlgi irgi buvo labai gera gyvenimo patirtis, nes kai tu esi darbininkas muziejuje, krovikas, tai turbūt niekas nemato valytojų ir darbininko. Tu jaunas, tau 18 metų, stebi viską ir matai. Su Saulium Pilinkum tada susipažinom tais metais, keliavom nemažai kartu. Taip, iš ties. Daug visko kartu nuveikta, daug košės iškabinta. Abu su Skaisčiu augome netolimoje kaiminystėje, Vilniaus Žirmūnuose. Vėliau išvažiavo studijuoti į tuometinį Leningradą, į dailės akademiją. Pamatyti Luvrą, Londoną, net ir tokių svajonių nebuvo, nes tai buvo tas pats kaip į Marsą, į Venerą nuskrist, aišku, kad tu niekada gyvenime nebūsi. Labai daug užsieniečių buvo, maždaug kaip papūstė. Rytų vokiečiai, suomiai, indai, kinai, arabų labai daug buvo. Ir tas vat, gyvenimas buvo toks labai keistas ir įdomus. Pavyzdžiui, partiniai mokslai, ten kokia nors ten partijos istorija. Rytų vokiečiam reikia, suomiam nereikia, arabam vieniem reikia, kitiem nereikia. Na, tai be abejo, tos dalykus niekas nežiūrėjo rimtai. Ir kaip būtų keista akademija tais metais, nežinau kaip yra daruota, kad tam tikra prasme laisvė sala buvo. Nes nu, vidutinis pirmakursis 25 metai panašiais jau po kariuomenės, nu, kuo jį gali pagąsdinti. Svarbiausia šalia esantis Ermitažas, kuris yra kaip Nojaus laivas. Jame buvo viskas tais laikais. Ir ar tu domiesi pirmykštę dailę, ar Egiptų, viduramžiais, ten yra viskas. Vienas iš tų didžiųjų imperinių muziejų. Dabar be abejo pasaulis pasikeitęs, gali mokytis Berlyne, Londone, kur tik tai patinka. Pasaulinių muziejų yra puikių, ir New York'as, ir Vašingtonas, ir dabar šiom dienom turbūt na, nebūtų kažkokios ypatingos prasmės mokytis Sankt Peterburge. Studijų metais Skaistis vadovavo pabaltiečių studentų klubo Baltikum lietuviškajam padaliniui. Klube sutiko ir žavėja Sarmitė, sociologijos studentė, į Leningradą atvažiavusią iš Jekabpilio, Latvijos. Po studijų jaunavedžiai apsigyveno Vilniuje. Kaip aš savo tą formuluoju, kodėl čia taip atsitiko, kodėl su Skaisčiu susipažinau, aš esu muziejininkės dukra. Nu ir va su muziejininku susitikau, kad aš šiaip vaikystę muziejų praleidau. Mano mama buvo kraštotyros muziejų parodų skyriaus vadovė. Ir man buvo labai komfortiška ir malonu iš muziejininkės šeimos patekti į kitą. Tokią muziejininkų aukštos kultūros šeimą, sakyčiau. Aš taip žiūriu į tokias mišrės santokas ir galvoju, kad tikrai gal kai kam yra problemų. Įsijungiant į kitą aplinką, bet mane labai gerai priėmė vyro šeima, aišku, vyras. Tikrai aš galėjau didžiuotis tuo, kad aš esu Latvė. Sarmitė Mikulionienė, žinoma sociologė, nebejoju, studentų mylima dėstytoja, Lietuvos socialinių mokslų centro vyriausioji mokslo darbuotoja, Latvijos mokslo akademijos užsienio narė. Man atrodo, tokių didelių skirtumų nėra tarp latvių ir lietuvių. Nu, tiesiog yra niuansai. Sakykime, pačioj pradžioj, kai aš atitikėjau į Lietuvą, man buvo labai keista, nu kaip per Joninės, va čia eit miegoti. Nu kaip čia taip? Nu bet per tiek metų pripratau, kad yra normalu. Perpus lietuviškai ir latviškai Mikulionių santokai greitai bus 40 metų. Žauginti du sūnus, Janis ir Stanislovas. Abu kalba, aišku, ir lietuviškai, ir gimtaja mamos kalba, latviškai. Sarmitė lietuviškai mokėsi neapsėdama be nuotykių. Kad ir tas pats važiavimas troleibusu, kur buvo parašyta ant vairuotojo durelių, bauda už važiavimą be bilieto 20 litų, ar ko gero tai buvo. Tai latviškai bauda yra malonumas. Taip viską aiškiai suprasdavom Latvijai, kaip čia yra. Vienas mano tokių triukų, kai, nu, tai buvo 86-7 metai, kaip kalbą įsisavint,
Aš įsidarbinau vertimų biuruose. Iš pradžių aš imdavau iš lietuvių kalbos į latvių versti, nes stabiliau jaučiausi. O paskui pradėjo atsirasti ir vertimai į lietuvių kalbą. Ir aišku, čia labai ačiū Skaisčio mamai, kuri yra lituanistė. Ir atsimenu, pradžioj su popieriu išverčiu ir einu pas ją, jinai man ten ištaiso viską raudonai. Ir taip aš suprantu, kaip čia turėtų būti, išmokstu. Tai buvo mano mokykla, aš jokių kursų lietuvių kalbos nelankiau ir dėje gramatiškai paaiškinti nieko negaliu. Ten tie įnagininkai ir dar kažkokie man keistas sabrakadabra. Bet taip teko dalyvauti ir tokiuose oficialiuose delegacijų susitikimuose, pavyzdžiui, prezidentui Brazauskui vertėjavau. Nebuvo tiek daug tų profesionalių vertėjų, tiesiog kaip būdama paprasta latvė, mokėdama abi kalbas, teko susiimti ir tą padaryti. Tai yra labai sunkus fizinis ir protinis darbas, sakyčiau, kartu. Nes tu esi tokia sakinių gaudimo ir išvertimo mašina. Tu tiesiog klausaisi ir jau sakai negalvodama vertimą, ir jau klausaisi, kas kitas, koks kitas sakinys eina. Ir po tos dienos jau esi visiškai išsekusi po tokio vertimo. Seime sako, tik tai nepalpkit, kad yra buvę, kad vertėjas iš tos atsakomybės jausmo ir išgriūna. Atsidavęs savo darbui ir parodų kuratorius Skaistis. Pastaraisiais metais įdėjęs itin daug pastangų, gelbėjant karą išgyvenančios Ukrainos meno vertybės. Be abejo, muziejų vadovam tikrai buvo labai sunkus laikas ir muziejininkam, nes tiesiog reikėjo tas vertybės supakuoti greitai, evakuoti, dirbti ten ištisas paras be miego, tas viskas buvo padaryta. Na ir kadangi tai vis tiek yra didžiulės vertybės, kainuojančios milijonus, draudimo problema. Ilgą laiką vežti be draudimo įstatymas neleidžia, o karo metu draudimas negalioja. Bet vėlgi ukrainiečiai sprendė tą problemą. Spalio mėnesį pirmą partiją paveikslų tai buvo Franco Galsio evangelistai iš Odesos. Vėliau padėjome Honenkų muziejų Kyjeve, atsivežėm 640 eksponatus. O iš Lvovo esam atvežę absoliučių šedevrą Delatūro paveikslą. Tie visi kūriniai turėtų būti praktiškai iki šių metų gruodžio mėnesio, bet dėja panašu, kad karas šiandien nesibaigs ir bus kita problema, reikės pratęsti laikino išvežimo leidimus. Kolegam ukrainiečiam teks pasikeisti įstatymus, kas irgi yra labai sudėtinga karo metu padaryti ir ko gero teks keisti muitinės kodeksą, nes dabar grįžinti šedevrus į kariaujančią šalį, tai didžiulė rizika ir labai dideli pinigai. Šitie paveikslai, Delatūras, Francas Galsas, tai yra Ukrainos simbolis, Odesos simbolis, Lvivo simbolis, tai yra tai, dėl ko žmonės kariauja. Tai yra šalies simbolis, lygiai toks pat simbolis kaip Trakų pilis. Jei sulaukėte dabartinio mano atsisveikinimo teksto, reiškia visą laidą peržiūrėjote. Ir jos pristatymas buvo vykęs, kaip ir joje parodyti siužetai. Bendraukite Facebook'e, rašykite savo geruosius žodžius, o norintys vis žiūrėkite ir žiūrėkite mūsų laidas LRT mediatekoje. Iki greito pasimatymo.